pranešimas skirtas iš tikrųjų pristatyti pastarųjų nepilnai 3 metų atrastus atradimus ir papasakoti apie dar vieną Lietuvos istorijos perlą, apie kurį šiandien žinome gal ne tiek daug. Na ir mano pranešimas iš tikrųjų labai gražiai susišaukė su paskutinės pranešėjos pranešimu ir tema, kalbant apie Tiškevičius. Būtent tai 1812, nuo 1700 maždaug 80 metų Žemosios Panemunės dvare reziduoja Tiškevičių šeima. Ir tuo metu Žemosios Panemunės dvaras garsėja visoje to meto Lietuvoje savo turtais ir didybe. Bet apie viską nuo pradžios. Pradėkime nuo to, kur Žemoji Panemunė yra. Ir štai čia prieš jūsų akis 1656 metų švedų karo kartotarpo žemėlapis, kuriame tikėtina pirmą kartą pažymėta Žemoji Panemunė. Jeigu šį žemėlapį sako truputėlį mažiau, tai galime pažvelgti į kitą, gal kiek visiems labiau pažįstamą žemėlapį, kuriame vaizduota Žemaitijos kunigaikštystė. Na ir tenai rodiklė. Pažymėta dvaro statymo vieta ir apibrėžtas Zapyškis. Ir čia vat, viena iš tų istorinių mįslių, kuri dar reikalautų tolimesnės mokslinės diskusijos, nes Zapyškis stovi Lietuvos kunigaikštystėje, na, o dvaras jau statomas Žemaitijos kunigaikštystėje. Ir šitas dvi vietovės skiria tik 20 km atstumas. Tai senasis Žemosios Panemunės pavadinimas dokumentuose yra Ponemon arba Ponemun. Ir pirmą kartą jį aptinkame Atanazo užrašuose, kur aprašoma didžioji dalis leidžiasi Lietuvos dvarų, neišimtis ir Panemunė Žemoji, ar jį priskiriama būtent Žemaitijai. Ir čia pirmą kartą aptinkame Sapiegų pavardę, kuri vėliau tampa raktu, nes iki tol apie Žemąją Panemunę ir Sapiegų sąsają buvo žinoma iš tikrųjų labai nedaug. Ir dar viena įdomybė, aptinkama užrašuose Domas apie Žinskį. Čia sužinome, kad Zapyškis 16 amžiuje vadinosi Podėmu. O taip vadinosi Žemosios Panemunės dvaro vietovardis. Na ir keliaudami šiais raktais, mislėmis, mes keliaujame iki Sapiegų. Tai pirmasis žemių savininkas buvo Jonas Sapiega, įvartas Sapiega, šis žemės įgyjas iš Kraliaus. Na ir tik vėliau jo įpėdiniai Povilas Jonas Sapiega, Lietuvos didysis etmonas, ir jo sūnus Kazimieras Jonas Sapiega, taip pat Lietuvos didysis etmonas, buvo tie žmonės, kurie inicijavo Žemosios Panemunės dvaro statybas. Apie to laikmečio dvarą kol kas žinoma pakankamai nedaug, bet tos atrastos detalės iš tikrųjų užduoda daugiau istorinių mįslių ir reikalauja mokslinės platesnės diskusijos. Tai matyt, būtent šio pranešimo tikslas yra išvesti tas diskusijas ir ieškoti atradimų toliau. Na ir jau žinodami atliktų eilę tyrimų, archeologinių, architektūrinių, poligromijos, istorijos, mes tam tikrus dalykus jau žinome ir štai čia jūs matote pradinį rūmų planą, tai yra Žemosios Panemunės dvaro rūmai, itališko tipo rūmai, iki šių dienų išlikę tik tai viena antroji pačio rūmo. Ir čia mes nene paveikslėlėje galite matyti schemą, kad tai buvo didžiuliai renesansiniai rūmai su atviromis arkadomis, kurios šiaurinėje pastato dalyje žiūrėjo į Nemuną. Na ir architektūra šio pastato yra iš tiesų labai įdomi, kadangi atviros arkados suprojektuotos ne vidinėme kieme, ne kažkur pastato centre, o išoriniuose lygeriuose. Na ir kol kas bent jau nepavyko aptikti panašaus analogo visoje buvusioje LDK teritorijoje. Na ir savo architektūriniuose tyrimuose Dalia Laurinaitienė pažymė, kad 17 amžiaus rūmai ir tai yra vertingiausias šių rūmų etapas. Ir viskas, kas buvo padaryta vėliau, jau tik tai menkino pradinių rūmų užmanymą. Na ir tuos atradimus, aišku, vėliau papildo ir archeologiniai tyrimai, kuriuos atliko
iš tyrimų sužinome, kad teritorijoje, kuri buvo tvirta, susiklostė kultūrinis sluoksnis 14-17 amžiaus ir pats dvaras ir rasti oficinos pamatai taip pat gali būti datuojami 17 amžiaus pabaiga arba 18 amžiuje. Ir reiktų galbūt paminėti, kad tuo metu, kada atliekami archeologiniai tyrimai, istoriniai tyrimai dar nebuvo atlikti ir tų tyrimų detalių nebuvo galima susijęti su tuo, kas yra istorijos šaltiniuose ir archyvuose. Šiandien jau truputėlį tos informacijos yra daugiau ir kalbėti yra lengviau. Pirmas žinomas inventorius šių rūmų, surašytas 1676 metais, kada dvaras perduodamas LDK didžiojo raštininko Gelgaudo nuosavybę į jo rankas. Kažkodėl inventorius yra labai lakoniškas, labai trumpas, jame tiesiog aprašoma, kad rūmai yra nauji pastatyti ir jie yra parduodami Gelgaudus. Turbūt reikėtų dar paminėti kitą įdomų laikotarpį, kadangi kalbame apie 17 amžiaus vidurį ir sapiegas, kurie statydino šitą rūmą. Tai reikėtų žinoti, kad jie tuo metu praktiškai matuojasi valdovo karūną ir ruošiasi tapti valdovais ateinančiais po karaliaus Sobieskio. Tačiau tiek bajorai didiniai, tiek pats karalius nebuvo patenkinti tokiais užmojais ir valkininkų mūšių metu sapiegos buvo sumušti. Ir taip prarado didelę dalį savo valdų, neišimtis buvo ir žemosios Panemunės dvaras. Na, nepaisant to, kad sapiegos jį prarado, vėliau čia rezultuoja ne mažesnės reikšmės didikai. Ir tą mes sužinome jau iš kitų dokumentų, iš šaltinių saugomų kunigaikščių Čartoriskių fondo bibliotekos archyve Krokuvos nacionaliniame muziejuje. Čia randame jau dokumentų sąrašą, kurie buvo saugomi šitame dvare. Ir taip mes sužinome, kad po sapiegų dvare reziduoja Čartoriskiai. Nikolas Frederikas Čartoriskis, kunigaikštis, Lietuvos didysis kancleris. Ir štai šalia jo žmona Eleonora Monika Valštein. Ir būtent jos dėka šitas dvaras pereina iš sapiegų į Čartoriskių rankas. Nes būtent dėl Gaugienės sapiegienė savo giminaitė Eleonorai vestuvių proga užrašo šitą turtą žemojoje Panemunėje. Ir taip mes atkeliaujame iki 18 amžiaus, o 18 amžiaus pabaigoje, 19 amžiaus pradžioje, žemosios Panemunės dvare, prisidėjo Tiškevičiai. Stanislovas Antanas Tiškevičius, paskutinis Žemaitijos kraštelionas, na ir vėliau jos sūnus Tadas Tiškevičius, kuris 1812 metais dalyvavo Navarotų žygyje ir buvo generolas. Ir būtent dėl šitos priežasties 1813 metais nepavykus Napoleono kampanijai dalis prancūzų traukėsi būtent pro Žemąją Panemunę. Jos pasivijo dėja Maskvos kazokai ir dvaras buvo sunaikintas. Buvo sunaikinta didžioji turtų dalis, tą, ką galima išvežti, buvo išvežta. Ką net nepaėgė išvežti ir parduoti, tame tarpe biblioteka, valdai, sėdynai, porcelianas, viskas buvo daužoma, deginama ir naikinama. Tai 1813 metai vis tik tai buvo žemosios Panemunės dvaro tam tikras urėlinis. Nes po to dvaras niekada nebuvo atstatytas iki pilno savo dydžio ir didybės. Iš to laikmečio žinome žemėlapį 1795 metų ir tai yra turbūt seniausias dokumentas, kuriame gana schematiškai pavaizduota dvaro išdėstymas, jo sodas, parkas įkurdintas. Ir čia mes galime matyti raudona U raidė pažymėtus visus mūrinius pastatus, kurie sudarė dvaro kompleksą. Raudona U raidelė nėra vientisas pastatas, tai yra pastatų kompleksas. Iš vėlesnių inventorių mes sužinome, kad dvaras sudarė apie 12 pastatų. Ir kaip ir minėjau, šiandien dienai tai yra vienas seniausių detalaus plano vaizdas, nes nėra išlikusių šaltinių iš sapiegų laikų, nei pačio dvaro plano, nei kažkokių piešinių. Tik
tikimės, kad vėlgi tai, kalbant apie tolimesnės mokslinės diskusijas ir galimybės ieškoti dokumentų archyvuose, tą medžiagą dar pavyks surasti. Ir labai džiaugiamės prieš pusantrų maždaug metų Lenkijoje atrasta prisiminimų knyga, kurią parašė bajoras Tadas Jozefas Chamskis. Tai yra bajoras tarnavęs tuo metu Tiškevičių dvare. Jis tarnavo kariniais tikslais, bet iš tikrųjų tikėjosi užsidirbti žemės už vieną tarnybą ir įsikurti savo kažkokį dvarelį. Na ir vėliau, kada rūmai buvo sunaikinti ir 1830-ųjų banga, kada žmonių labai daug pabėga ir reziduoja kažkur Prancūzijoje, kitose Europos šalyse, jis rašo dienoraštį prisiminimus ir būtent pagal tą dienoraštį buvo išleista vieno iš Lenkų istoriko ši knyga. Ir iš šios knygos mes tada sužinome apie tai, koks gyvenimas virė Tiškevičių Panemunėje, anksčiau priklausiusiai sapiegoms. Žinome pastatų išdėstymą, sužinome ūkinio gyvenimo, kasdieninio gyvenimo ypatumus, nes knygoje atskleidžiama visa kasdienybė, kiek tarnų, kiek pagalbinių žmonių aptarnavo dvaro rūmus, koks tas gyvenimas kasdieninis ten vyko. Na ir žinoma, sužinome apie tą 1813 nelemtą įvykį, kada rūmai yra visiškai sunaikinami. Ir maždaug po kelių dešimtmečių Tiškevičiams pavyksta parduoti sunaikintų rūmų griuvėsį ir dalį pinigų gautų už griuvėsį jie paukoja pastatytų Žemosios Panemunės bažnyčią, ji pastatyta 1877 metais ir funkcionuoja iki šių dienų. Na ir tai yra tikras Tiškevičių šeimos palikimas, nes vėliau dvaras buvo parduotas ir jau ten rezidavo visai kitos šeimos. Taip pat labai džiaugiamės, kad Suvalkų archyve pavyko aptikti 1838 metų inventorių, kad dvaras buvo būtent iš Tiškevičių rankų perduodamas į Fergiuso rankas. Ir čia yra gana platus pastatų aprašymas. Ir funkcijos tų pastatų, kas ten vyko. Tai vėlgi tai yra gana neseni dokumentai ir žiūrėdami į juos ir toliau ieškodami archyvuose gaisrų, raktų ir atsakymų, tikimės, kad kažkada pavyks rasti ir pirmąjį planą, kada rūmai buvo pastatyti. Kaip ir sakiau, po 1813 metų rūmai niekada nebuvo atstatyti, buvo panaudota tik tai išlikusi dalis, tai jūs galite dabar pačią nuotraukoje ir matyti, kaip Fergiusas pritaikė tą rūmų griuvėsį naujam gyvenimui. Na ir 19 amžiaus pradžioje žymus Tomo Zano sūnus Antonas Zanas įgyja šitus rūmus ir juose įsikūrė su savo šeima. Tame laikotarpyje žinome, kad rūmus gana dažnai lankė ir Jonas Jablonskis, nes tam tikrų periodų jis ir mokė dvarininkų vaikus, o Jono Jablonskio brolis gyveno ir dirbo ūkvedžių Žemosios Panemunės dvaro dvare. Taip savo gyvenimą ten pabaigė. O Jonas Jablonskis dažnai lankydavosi ir šitame Žemosios Panemunės dvare yra sukurti keletas lietuviškų žodžių. Ir iš jų yra tokie kaip deguonis, lėktukas, degalai ir degtinė. Na, vienam turbūt dvare dirbo. Po Zanų tarpukariu dvaras atitenka tarpukario veikėjams, Valentinui Gustainiui ir jo šeimai. Na ir įdomu, kad iš tiesų šiuo metu taip pat dvare lankosi aukštuomenė. Nes Valentino Gustainio šeima bičiuliaujasi su dauguma tuo metu valstybę kuriančių žmonių. Čia lankosi ir vidaus reikalų ministras Starkus su šeima, ir Gylys, ir kiti Sidzikevičius diplomatas ir kiti aukšto rango diplomatai. Na ir didelė laimė, kad prieš dvi savaitės teko susipažinti su vidaus reikalų ministro tarpukarių dukromis dynėmis ir išgirsti istoriją iš pirmų lūpų, nes tos mergaitės svečiavosi Žemosios Panemunės dvare tą naktį, kada visai nei buvo ištremti. Ir tik tai laimingo atsitiktinumo dėka, niekas nežinojo, kas jos tokios, jo pavyko tos ištremties išvengti. Na ir vėliau jos kūrė savo gyvenimą
ir iki gyvenimo pabaigos lydėjo prezidento Stulginskį ir jį prižiūrėjo. Keletas iš svečių, kurie svečiuodavosi, kaip matosi, kad iš tiesų bare nuolatos buvo gausų svečių ir aptariamos įvairiausios to laikmečio politinės Lietuvos valstybės gyvenimo temos. Tiškevičių, tai atsiprašau, bus Dainių palikimas žemosios Panemunės dvare, yra Gediminaičių stulpai, kurie buvo pastatyti apie 1933 metus. Tuo metu, kad yra pakilėjimas, džiaugsmas Lietuvos nepriklausomybė. Ir įdomumas yra tas, kad tie stulpai išstovėjo visą sovietį. Tiesiog buvo į juos įmontuoti varteliai. Ir kas nesuprato, tai tiesiog pro juos išdidžiai vaikščiojo, o kas suprato, mandagiai patylėjo. Ir tokiu būdu Gediminaičių stulpai žemosios Panemunės dvare yra išlikę iki pat šių dienų. Tai 2021-2023 metai yra iš tikrųjų bundančio dvaro pažinimo pradžia. Ir tie dokumentai, kuriuos aš jums trumpai pristačiau, apie juos iš tikrųjų vertėtų kalbėti dar daug ir daug, tačiau padarant trumpas išvadas galime sakyti, kad tai yra rūmai, kuriuose ar tai buvo LDK, ar tai buvo Abiejų Tautų Respublika, ar tai buvo moderni nepriklausoma Lietuva, nuolat rezidavo žmonės, kūrė mūsų valstybės kasdienį gyvenimą. Na ir taip pat verta kalbėti apie šių rūmų architektūros palikimą ir svarbą Lietuvos istorijai, nes atlikus eilę tyrimų pradedame kalbėti, kad galimai tai yra apskritai pirma atvira byla Lietuvoje, išeinant iš to laikotarpio, kada buvo statomas uždaros gynybinės pilys. Tai yra pastatas, kurio suprojektavimą greičiausiai įtakojo paladializmo idėjos, tai matome gražias atviras arkadas. Na ir tiesiog dar labai būtų įdomu sužinoti per laiką, kas jį buvo architektas, nes Sapiegos didėjai Lietuvos etmonai, jie tikrai dideliai užmojai ir galimybės šitą pastatą statyti. Ir kaip sakiau, reikėtų paminėti, kad jie šį dvarą planavo tuo metu, kada jie planavo tapti Lietuvos valdovais. Tai dar kartą noriu pakviesti visą akademinę bendruomenę į diskusiją ir paieškas, nes pagal pirminius atrastus dokumentus matome, kad tai yra dar nepaliestas ir neištirtas mūsų šalies istorijos perlas. Tai tikrai kviečiame vėlai prisijungti į diskusijas ir paieškas ir tuo pačiu noriu pasakyti nuo širdų ačiū ir padėką visiems žmonėms specialistams, kurie iki šiol prisidėjo prie šios istorinės vietovės istorijos paieškų ir atradimo. Be jų negalėčiau jums šiandien tiek papasakoti, kiek papasakojau, net nebejoju, kad dar po 3 metų prezentacija galės būti ilgesnė, išsamesnė ir mes galėsime diskutuoti apie čia gyvenusios asmenybių nuveiktus darbus ir nuopelnus mūsų valstybėje. Na ir savo pranešimą noriu pabaigti klausimu, retoriniu klausimu. Ką dar atskleis žemosios Panemunės dvaro istorija? Nes ji nepaliauja stebinti kas met, kas pusmetį, vis pateikdama naujas ir ryškias asmenybės iš įvairių laikotarpių nuo 17 amžiaus iki šių dienų. Ir čia nuotraukose jūs matote raidą nuo 1795 metų, tada kada dvare reziduoja Tiškevičių šeima, tarpukario žemėlapį ir vėliau jau šiuo laikinį vaizdą ir galite net bandyti akimis nubrėžti tą raudoną U raidės pastato formą 2022 žemėlapyje ir suprasti, o kiek jų pastatų per laiką praradome ir kokio dydžio kompleksas ten yra egzistavęs. Galiu pasidžiaugti, kad toje nuotraukoje matote žydintį sodą, tai yra iš tarpų kodėl laikų išlikęs obodavus sodas ir jis yra toje pačioje pusėje. Ir toje pačioje vietoje, kaip 1795 metų itališkas sodas. Mes matome tik tai jo schemą, matome, kad jis sudalintas į tokius stačiakampius kvadratus. Tai buvo liepų alėjos, kurios vadino
parką, sodą į tam tikras sferas, ir kiekvienoje iš jų galėjo augti skirtingi augalai, tokiais medžiai, tiek kiti augalai, kurie buvo atvežti iš svečių šalių. Pirmam kartui turbūt tiek jaudinos, paskubėjau prezentaciją, gal pristačiau truputėlį per greitai, bet labai noriu pasidžiaugti šiais atradimais ir dar kartą paskatinti prisijungti prie paieškų ir šio vešnipuoto deimanto parodymo mūsų šalies istorijoje. Ačiū dar kartą, geriausia. Jo, ačiū labai. Ir dabar kviečiu lektorių profesorių Rolandą Lukūną į radikus ir čia kodrasi patami šio laikinę gyvenimą. Rolandai, dėkis jums. Labai dėkingas, kad papuoliu į tokią garbingą mokslininkų kompaniją, nes nesu mokslininkas, esu praktikas. Ir jūs čia visi išnekat apie tai, kas buvo, aš pašnekėsiu apie tai, kas yra. Nes, nu, pavyzdžiui, daugelis žmonių yra išėję į sonatą, kad galėtų papasakoti daug dalykų. Bet tiek istorikam, tiek meno istorikam malonu šnekėti su mirusiais, nes jie kažkaip malonesni žmonės. Gyvi paprastai būna tokie visokie ir dažnai jis su gyvaisiais neranda tam tikro kontakto ir prisimena jį. Nu, kaip pavyzdžiui pasakojo savo laikom žinatis Mignevičius, apie tai, kaip vyko diskusijos dėl Lietuvos, tautosios antros Lietuvos herbo valstybinio, ir kaip jau buvo svarstymai, ir ateina Landsbergis, tuometinis prezidentas, ir sako, vyrai, greit, priminėkite, nes ir dar Baltarusijos. Arba mes, arba Baltarusijos. Ir taip jisai atveido, nebaigtas yra priimamas. Ir reiškia patvirtintas. Ir aišku, vėlesnės diskusijos, kad jis negražus arba netaip nupieštas, yra antrinis, dėl to, kad pirminė idėja yra ta, kad mes atkūrėme mūsų valstybę ir mes patvirtus atvirtiname ženklą. Kaip žinote, ženklodorių paskirimas tai yra labai svarbu. Kai tokių istorijų galima pasakoti daugiau, kas pats Mignevičius pasakojo apie tai, kaip pavyzdžiui, Algirdas Brastauskas, tuometinis prezidentas, grąžino Kauno miestui simbolį taurę su Bonos sporto susikilmintu tarpu lietuvišku kryžiumi. Ir kaip Kauno toriai piliečiai pasitinka į Ramovėje su šūkiais, grąžinkite mums stumbrą, tvirtą stumbrą ir nekiškit mums šitos kitos kaitės, mums jos nereikia. Ir Brazauskas bėga pro antras duris ir tikrai neužpultų reiškia, čia pasakyti, paliaudami dviejumi žmonės. Tai va, taip gavosi, kad aš 96 metų irgi dalyvauju simbolikos, Lietuvos simbolikos atkūrimą ir, tiesą sakant, tai nebuvo mano kažkoks svajonių darbas, taip susiklostė istoriją. Ir tai yra iš tikrųjų labai įdomu dėl to, kad sutinki daug žmonių, istorikų, vietos žmonių, jauti kokios nuotaikos, kokios transformacijos arba norai matyti Lietuvą arba šitą bendruomenę ateityje, kokios galų galia koks požiūris į istoriją. Ir diskusijos vyksta iki šiol labai, labai tokios stiprios ir sakyčiau, kartais netaršios, dėl to, kad man tai toks įspūdis yra, kad Lietuva dar netranda savo identitetą. Yra didžiuliai skirtumai, ir kartais nesupranta, kaip žmonės nesupranta ir nesusitaria, kaip reiškia apibrėžti šitą šalį ir šitą čia gyvenančią bendruomenę. Tai vat, kad ir nesenas toksai, taip atsimenat, vienas skandaliukas, kaip jį tam naudoti Lietuvos valstybinę simboliką su Ukrainos simbolika, Ukrainos vykstančio karo akivaizdoje. Buvo pasisakymų iš Heraldikos komisijos ir kaip aš jį ten buvo sutinka. Aš galvoju, aš pradžių gal kalbėti apie tuos dalykus, bet jie per daug čia karšti ir kad veltis nereikalingas diskusijas, kurios net šiai dienai spaudai yra aktualios. Tai nutariau pasišnekėti truputėlį apie regionų heraldiką, kurie irgi iki šiol yra sprendžiama ir vis iškyla klausimai apie ją.
Tai man pasisekė tai, kad Lietuvos bankas užsakė euro monetas daryti su Lietuvos heraldikos, Lietuvos etnografinių regionų heraldika. Čia mes matome juos. Tai Žemaitija, Aukštaitija, Dzūkija, Mažoji Lietuvoje, Suvalkija. Iš visų šitų penkių regionų dabar esančių apibrėžtų yra 5-4 monetos padarytos, išskyrus Mažosios Lietuvos monetą, dėl kurios simboliškos diskusijos vyksta dabar. Beje, atsiranda vis garsesni pasisakymai, kaip pavyzdžiui, kaip istoriko Alfredo Bumblausko, apie tai, kad Vilnijos regionas yra taip pat galintis turėti savo regioną etnografiją, dėl to, kad šitas regionas yra išskirtinis. Ir Bumblausko žodžiais jis išskirtinis dėl to, kad dabar ten yra ženkliai lenkiškai kalbančių žmonių bendruomenė, kurie tam formuoja savo kultūrą ir šitą regioną būtų neišskirti. Nežinau, kaip bus, galbūt taip yra. Reikia paminėti tai, kad Lietuvos etnografiniai regionai yra toksai mistinis dalykas, kaip žemaitija. Ir galima sakyti, tai yra toksai laukas, kur žmonės dažnai su tokiu keistu iniciatyvu turi pasireikšti. Reiškiasi gana aršiai, nes yra internetas atsiradęs, yra visokie socialiniai tinklai, tai tenai ypatingai nuo mėnulio fazių būna įvairūs diskutantų pasireiškimai. Nu, kaip pavyzdžiui, pasakysiu, kad Žemaitijos 16 amžiaus maždaug vietos menantis 16 amžiaus, taip sakoma istorikų, kad jis yra ankstesnis vėliavose. Dabar buvo vykusi visai nesenai diskusija, kad mums nereikia šito antkaklio, nuimkit nuo Žemaitijos kažkos antkaklį, nes tai yra žemaičiai laisvi žmonės ir čia mums reiškia mūsų pašarboti nereikia. Kaip atsimenant antkaklis, tai yra krikščionybė, kad laukinė pagoniška kraštė yra prijaukinta. Ir tai reiškia, kad vėlgi šitas įmonės sako tai, kad mes kažkuria prasme įsidėjom tuo metu į Europą. Per Lenkiją, per bendrą junginius bendrus. Ir kad tai ne šiaip savo daiktas, bet tai yra svarbus atributas. Toliau vyksta, pavyzdžiui, dabar ginčiai dėl Suvalkijos. Aš beje dėl šitų momentų buvau ir dėl tam tikrų pasisakymų heraldikos komisijoje, kurioje prabuvau 4 metus apskųstas, nežinau, keliom institucijom, dėl tam tikrų nuomonių, dėl tam tikrų papaišių. Tai vat, pavyzdžiui, dėl Suvalkijos buvo taip pat skundų krūvos Lietuvos bankui ir Lietuvos monetų kalyklai, ir prezidentūrai, ir dar turbūt Seimui, ko aš nežinau, greičiausiai. Dėl to, kad užrašas Suvalkija yra labai blogas, jis turėtų būti Sūduva. Nors tas pats Seimas šito užrašo taip ir patvirtino šito regiono Suvalkija, skriaustelis Sūduva. Tai skundėjai, kaip paprastai, ten būna pagonis, neo pagonis, pavadinkime taip, ir jie buvo jaučiantų žmonės, kurie reiškia, atrado tai, kad Suvalkija tai yra Suvalkų gubernija, tai yra kažkoks senas darinys, o štai Sūduva, aš ten nežinau, kaip 14-15 metų ir panašiai. Aš ne istorikas, ne etnografas, nenoriu vertinti tas diskusijas. Tai bet buvo skundai, bankas iš tikrųjų svarstė tokį sprendinį, kad gali būti, kad šitą gražą net ir nebūtų. Nes jau buvo ganėtinai varyti į kampą. Ten buvo labai aktyvi tokia ponė Dalia Urbanavičina, kuri yra pagonių vaidilė, jūs galite, pavyzdžiui, pasakyti išvengti, ir kaip nebūtų keista, nesulauja prie Seimo apmokamo Lietuvos etnografinių iš regionų tarybos pirmininkė yra, nors, kaip mes žinome, bažnyčios yra atskirtos valstybės, bet ne visos. Tai va, tai šitą etnografinių regionų tarybą iki šiol. Nieko ten jie nepašė, nes tas suvalkėlis buvo patvirtintas Seimo ir jų pačių ten prašė, tai ne tų pačių žmonių, kitų. Taip, tai Dzūkijos neliesim, Tvarkų žemės gerbai, šitągi yra įdomus daiktas, tai čia man su to, o taip jau įdomus daiktas yra Mažoji Lietuva.
mažoji Lietuva, aš dabar nesirinsiu, gal 17 metai atvažiuoja ponas Arūnas Baublys, jis yra Klaipėdos universiteto docentas, profesorius, dailės akademijoje dirba Klaipėdos fakultete, taip pat yra Vokietijos garbės konsulas Klaipėdoje ir atveža štai šį dirbą. Kuriame pavaizduotas brėtis ir iš šono stovi kryžiuočio lyderis su kaip ten teigiama, tai kuršio, tai jo atvykimo atvykimo. Į komisiją, man tuo metu buvo garbė būti komisijai ir aš buvau iš tų, kuris pasisakiau prieš tuos įmūrus, visų pirma dėl to, kad man atrodė, kad kryžiuočio lyderis ir kuršio moteris tai būtų taip pat kaip dabar su karėmis ir ukrainiečių moteris. Tik tai tų laikų kažkoks toks santykis. Ir kad brėtis visgi jisai yra truputėlį turi įvairių konotacijų su ne visai įdomis patirtimis, būtent su nacistinė Vokietija. Taip, tai buvo vienas iš mano tokių argumentų, dėl ko aš pasisakiau šitą simbolį. Vėliau tiesa, kūrybinė grupė perdarė kryžiuočio lyderį į Baltų karį ir 18 metais atvežė kitą ženklą ir ta proga reikalavo tvirtinti, bet kadangi komisija paprašė dar padaryti eskizų, pabrėžiant šito krašto išskirtinumą, kaip pavyzdžiui, kad turi raštybos pradžią, tai kažkaip tai užsakovai arba pareiškėjai nenorėjo svarstyti pasiūlymų ir tas konfliktas tęsiasi iki šiol. Tai aš dabar gal trumpai pasakysiu motyvus, dėl ko ten buvo. Beje, vėliau įsijungė šitą grupę Klaipėdos universitete, rimti tikrai mokslininkai, ponas Vareikis, paskui ten Silvija Kocytė. Ir jie ten paruošė tokią studiją apie mažosios Lietuvos galimus simbolius. Ir ten įvardino tokius, kad brėdis yra išskirtinis šito krašto gyventojas, kad brėdis buvo pagoniško baltų tautų toteminių gyvūnų, remiasi pretorijos 17 amžiaus kronikomis, paskui, kad brėdžio vaizdinys yra įsišaknyjas mažosios Lietuvos krašto žmonių savimonėj. Brėdžio vaizdinys jungia čia gyvenusių vokiečių lietuvių tautų piliečius, taip pat gyvūnų vaizdiniai yra kituose Lietuvos etnografinių regionų vietose. Ir brėdžio simbolis buvo naudojamas Lietuvos tautiniam patriotiniam judėjimui ir nebuvo tapatinamas su politinėmis lietuviškumo sklaidos konotacijomis. Tokie buvo motyvai. Dabar tai buvo ir abejojančių šitais motyvais ir šitais motyvais, pavyzdžiui, suabejojo komisiją su pirmininke, kuri reiškia sakė, kad visgi brėtis nėra išskirtinis ant šito krašto gyvūnas, jis yra dažnesnis rytų Lietuvoje, o taip pat, kad visgi reikėtų ieškoti simbolių atspindinčių Lietuvos raštybės pradžią. Nu, bent jau kaip vieno iš simbolių pagrindinių. Taip. Kitas motyvas buvo toks, kad, pavyzdžiui, Vytautas Šilas rašo tokio krašto garbas, kuris būtų išskirtinis, nepanašus į kitų Lietuvos ir užsienio kraštų miesto garbus, o štai Rusijos federacijos valstybėje net 32 miestai ir miesteliai savo garbose turi brėžę. Rusijos federacija, tai mes turime vienyje Kaliningrado kraštą. Tai, dėl to, kad brėtis buvo pagoniškų toteminių gyvūnų, irgi ten medžiagos nėra, kaip žinome, su pagoniškais reikalais, kažkokiais artefaktais labai mažai žinių yra, ten yra viena, kad tai brėdžio lazda sugalvoja lazda apie šventuosius apylinkėse. Ir tai turbūt yra viskas visa kita, tai yra tokie etnografų aprašymai, kuriais turbūt kad istorinė tiesa sugalvoja. Tai toks irgi buvo, reiškia, argumentas, dėl ko nelabai tinka. Na ir taip pat Vytautas Žalėnas parašė mūsų kolegą, kuris čia šiandien skaitys pranešimą apie vartus. Ir vartų geraldika parašė rimtą tokį straipsnį, kaip tik geraldikos šitam laikraščiui, tai rašo taip, kad briedžio ragas
vokiškai Elis Šalkel yra ne tik Klaipėdos krašto pronacistinis mokyklų, bet ir bendrai paėmus vokiečių kovos su lietuviais ir viso Klaipėdos krašto atplėšimo nuo Lietuvos simbolis. Bet tai dar ne pabaiga, tik vokiečiams prisijungus Klaipėdą minėta paramilitarinė organizacija 39 metais kovo 22 dieną iškilmingai Klaipėdos šėlo turguje buvo priskirta prie SS padalinio. Ypatingus nuopelnus kovojant su lietuviais, jiems buvo specialiai suteikta ir toliau naudoti rago simbolį. Šį kartą atspausta antsiuve. Tai vat mes galime pasižiūrėti, aš paskui grįšiu. Čia kolaborantą tokį Naujmaną, kuris pasitinka 39 metais Hitleris pavyzdžio rangą. Ir kaip matote, jų visų reiškia atributikos yra priežiūrėti. Tokių nuotraukų galima labai daug rasti internete, nes aš dar kartą pasikartosiu, nesu mokslininkas, mano ženklodaros tyrimai yra viešoje erdvėje. Ką aš galiu rasti ir kaip toliau mūsų valstybinės simbolikos kažkokius klausimus gali traktuoti mums priešiškos jėgos. Matom, pavyzdžiui, kaip Azovas prisipaišęs Azovų, kuris prisipaišęs Jungtinių Sauvų ir Folstangerių buvo traktuojamas kaip nacistinė organizacija. Dėl to, kad jos pasiūrės iš tikrųjų naudojama. Ir jie turėjo labai rimtų problemų. Labai rimtų problemų karo pradžioje, būtent dėl kažkokių paveiksliukų naudojimo. Taip, kad labai lengvai galima kažką nusipaišyti. Bet paskui ne taip lengva galima aiškintis, kada tau užduodami klausimai, o jie pačiai vėliau stiekus užduoti. Va, dar iš norinčiųjų daryti šitą herbą. Nu, čia matom, pavyzdžiui, pašto ženklus lietuviškus, kada jau 39 metais ateina Hitleris ir vokiški ragai yra smetojantai čia ant laimą uždėti, už šį problemą lengvą ir jau reiškia funkcionuoja naujoje tvarka. Taip, tai tokių dalykų galima rasti nemažai. Čia tie, kurie teigia, kad priežio simbolis yra tinkamas, matome įvairius atributus, taip jų yra. Yra iš tikrųjų, yra net priežio simbolis, kur dažnai sakoma tilžės akto, bet šitas tilžės aktas yra leidinys, komercinis leidinys ir trečias iš leidinių. Pirmuose dviejuose leidiniuose originalė mes jokių priežio rūmų nematome. Tai yra tiesiog, reiškia, kažkaip tai pagražintas dalykas matyti pardavimus. Taip, ir dabar, jeigu surinktumėt va, tiesiog tos pusės simbol, tai grubą rastumėt visokiausių tokių maikučių Vokietijoje, yra tokių organizacijų, kurios nuskaito, kad tas visas kraštas čia Lenkijos ta dalis paišyta ir mūsų, aišku, Kaliningradas yra jų, o tie taip save papaitinė. Pilna tokių yra, čia nesunku jos susirasti. Yra televizija. Lygiai taip pat su visais briedžiais vokiška televizija gali kiekvienas pasižiūrėti. Yra jų eisenos su, pavyzdžiui, Šilutės darbais. Klaipėda matome visą kitą ten irgi prašytą. Nu ir briedžio ragas, aišku, yra pagrindinis įvykis. Taip, dabar kiti alternatyvus pasiūlymai. Vytauto Šilo tai yra siūlyta brako vilnietė. Brakas toks tarp ukrainis dailininkas, paskui represuotas ir vyras, man atrodo, kažkur Rusijos lageriuose, taip pat kalintas ir vokiečių. Už lietuvybės steigimą ir šia šiuo atveju rodo moterį ant trakėnų veislės reiškia žirgo, kaip atgimstančią kažkokią tai Lietuvą, Lietuvos simboliką. Tai čia taip pat matome 17 amžiaus. Ne, čia yra 20 pradžia kuršių moterų aprangas. Matome lietuvninkės laitas su Rusijos imperatoriumi. Na ir va, čia pagal Šilo reiškia kažkokius papasakojimus yra papaišyti eskizai. Moters raitos, tik tai tam tikrais modifikacijoms, moteris raita su knyga rankomis. Mes žinome, kad heraldika yra labai toksai senas ir taisyklių fašizuotas mokslas. Tai moteris tenai tikrai neužėmė kažkokios ypatingos vietos, nes simbolinės kultūros, kurie būtų patinai, kurie stiprus gina savo kraštą. Tai čia tas pasiūlymas buvo, kad galbūt mes turime progą visgi parodyti, kad dabartinė valstybė yra atliekanti lygiateisiškumo principus,
kad moteris ant žirgo konotuoja su valstybės garbos šarvuotu vaidmeniu, kuris ateina nuo viduramžių. Ir kad moteris su knyga, kuri reiškia auklė ir švietė savo vaikus, jinai tikrai verta būti Lietuvos simboliu. Tuo labiau, kad tai mato pretorijos 17 amžiaus lietuvininkų grupai ir galų galia tas knygos atgimimas šitame krašte. Ir mes žinome Rimšos kaimo mokyklą, kur moteris moko vaiką. Tai mums pasirodė, kad visiškai vertas simbolis, tam kaip jis nupieštas, tai čia yra diskusijų klausimas. Bet noriu pasakyti, kad feminizmas ir lygiateisiškumo principai jie labai gražiai skamba gaunant lėšas, bet kada reikia paremti tokią idėją, tai sunku surasti paremančių. Taip, čia dar vienas toksai. Nu ir dar spalvos, aišku, trys spalvos mažosios Lietuvos, balta, raudona ir žalia. Taip, Gintauto Žaliūno straipsnis ir dar viena jo minčių vizualizacija, būtent remiantis vat, Lenkijos armijos ir mazūrijos garbų. Ten juk irgi briedžio arealas, vadinkime, simbolių arealas. Ir kaip Lenkai puikiai išsprendžia šitą klausimą, tai be abejo jo žalia. Ir tada Rusijos juodasis arealis su Zigmanto Senojo inicialais, kada šitas kraštas tampa pasaulio Lenkijos karalystės ir kunigaikštystės. Tai vat Gintautas mini, kad galbūt tikrai būtų visai gerai ir mum pabandyti eiti tokiu keliu ir pagerbti Rusijos kunigaikštystę ir karalystę, kuri Gintauto straipsnį, bet aš kaip supratau, buvo tikrai tiems laikams demokratiška ir naujoji kultūra valstybė. Ir nieko bendro ir su nacizmu be abejo jinai neturėjo. Tuo labiau, kad inicialai buvo svarbus ne tik tai Lenkijai, bet ir mums karaliams. Tai tokia alternatyva siūloma. Na ir laikytojai, tai vėl vietoj, kad mes kaip visiškumo principus, tai 17 amžiaus maža lietuvė ir mes matome tam kažkokį tai baltų kaimą. Taip, bet šitas kelias truputėlį jis ir toksai įvestų naujų komplikacijų. Jeigu, pavyzdžiui, ateityje būtų svarstymas Vilniaus krašto regiono heraldika, tai kaip ją tenai daryti, tada paišyti baltą arealį. Čia mes matome herbus Lietuvo Švedkovo tarpukario. Ar nepaišyti? Nes Rusijos kunigaikštystės ir karalystės nebėra, mes galime naudoti tuos simbolius. Bet va čia jau atsirastų įvairiausių diskusijų ir įvairiausių, ką jau daugiau aš savo patirtį žinau, skundų 50 kartų. Tai nežinau, galbūt. Toliau pasiūlymas, o čia matom panašų Marijos Kovo su lietuviškų. Buvo ir dar vienas Vytauto Žalėno administracinio prašomas variantas, kad neretai buvo naudotas vytis mažosios Lietuvos spalvų formų. Ko gero šitas variantas irgi tikrai toksai labai logiškas. Bet tada tas teisiškumo principas jisai persikelia į laikytojus. Nors aišku, labai norėtųsi, kad moteris atsirastų pagrindinę figūrą kada nors pas mus ir va Lietuva būtų viena iš pirmųjų valstybių. Tai būtų labai, labai gražu ir labai neįtikėtinai. Toliau Aukštaitija. Vat paskaitysiu Aukštaitijos heraldiką, jinai buvo aprašyta ir sukurta komisijos kažkur apie 15 metus. Tuo metu Edvinas Rimša vadovavo ir ką jisai rašė. Aukštaitija viena iš svarbiausių regionų galima laikyti Lietuvos valstybingumo lopštį. Dėl to, kuriant naują vietą, buvo siekta panaudoti senąją šio regiono administracinių vienetų heraldiką, kurioje nuo 14 amžiaus vaizduojamas raitelis. Taip, na jis toliau rašo apie spalvas valstybės, kad jos yra sukeistos truputėlį, kad nebūtų labai panašu į valstybės gerbą ir paskirtusi. Tų
kuri devizą ir skydininkas, skydininkus jisai didina nuo 15 amžiaus pabaigos, kurie labai buvo mėgstami Lietuvos kunigaikštystės kažkokios spaudose naudojimuose. Na, o užrašą patrinktą mūkinį sistemą savo tevinę laikyti su pasauliu. Vėlgi, reiškia, pasiūlė kažkas iš užsakovų. Ir tas siūlymas, nu mano galva, iš tikrųjų atlieka dabartinę Lietuvos valstybę, kuri nori būti vakarietiška, kuri nori atitikti visus standartus ir kad iš tikrųjų valstybė yra visas pasaulis. Nu, tas platus suvokimas, jis yra tikrai mano supratimų geras savybės. Bet prasidėjo vėlgi persvarstymai iš tos pačios etninės kalbos tarybos, kad šitas daiktas yra netitinkantis aukštaičių etnografinio regiono, ypatingai Romuvos tokios pagonių organizacijos lūkesčių, kad aukštaičių simbolis yra baltas arklys nuo seno, taip Stanevičius rašo kažkas susitinka su arkliu, ne? Ir kad reiktų mums visgi tą lytį naikinti, mums reikėtų balto arklio. Tai vat čia toksai Romuvis ir jisai Grėmis vadinasi yra Grėmio vaiškumas, siūlo šitą idėją. Jo, siūlo šitą idėją, siūlo nuversti arklį kaip žydų raitelį, kad liktų tik tai žydas. Labai įdomiai, va čia vat Aleksandras Dubinas, aš jį nevėl, jeigu jūs žinote tokį Putino ideologą, jisai beje irgi sako, kad Lietuvos didžioji kunigaikštystė tikrai buvo, bet kaip mes interpretuosime praeities istoriją, tai jūsų dabar vat reikės. Ir rusai interpretuos savo istoriją taip, kaip jie nori, o vat tie vakariečiai jie interpretuoja kaip jie nori. Tai visiškai, vat vaiškumas šitas, kuris kieno istoriją mes pasakome. Nu, tai čia yra apie tai, galit paklausyti jo darbų, apie tai, kad viskas su Lietuvos didžiaja kunigaikštystė buvo gerai, kol neprimė katalikybės ir kol lenkai nesuvaidino reikalų čia. Kitaip sakant, europėjimo procesas šitiem žmonėm, aš kaip suprantu, jisai yra toksai nelabai priimtinas. Čia dar vienas žmogus, kuris kritikuoja aukštaitijos gerbą. Ir pabaigai jau visiškai nesenai, vieno irgi tokio neopagonio lietuvių su Dubinu interviu. Ir taip ir vadinasi, Magušis Politovskai identičnosti Vazaradica. Nuo jie vraskams pažinį dievą. Tai reiškia, kad mes atgimsime ir atgimsime kaip per pagonybę. Aišku, kad per pagonybę. Katalikybė yra blogis, kuriam aš čia primėtė kažkokie fonai. Taip kad, matydami šitos daiktus, mes matome, kad simbolika nėra šiaip savo, vėl gintų to žodžio, žaidimai paveiksliukais, o tai yra visgi reiškia rimti kažkokie politiniai paruošimai. Nes pavyzdžiui, prisimename, kad Naugardo valstybė Lietuva atsiranda pagal mūsų istorikus jau ne Vilniuje Naugarde, kad Naugardas tai ten senos mūsų žemės, kad ten lietuviai tai iš vis yra žemaičiai ir kas gi žino, jeigu Ukraina būtų net laikusi, ko gero šitas yra šiandieną, būtų taip pat pasakojimas, kaip grįžo šeimininkai į savo senąsias žemės, kurioje mužikai žemaičiai reiškia bandė pasisavinti jų pagalbą. Tie mužikai žemaičiai yra apakinti vakarų liberalizmo, nu ir, kaip žinome, 17-18 amžių lenkų kolų, kurie čia, reiškia, sužmūdė. Taip, kad irgi visus kviešiu, nu, kartais nelikti abejingas ir kažkaip rinktis ir galvoti. Nu, galbūt ir pagoniai, bet kas tada? Kas tada? Su kuo tada? Ir kur tada? Tai ačiū Jums labai, atsiprašau už tas. Paskutinė tema varbai gyvenimečių heraldikoje. Parodas tampa lokaliniais simboliais šventarimo plakas ir tos žemėnas. Žinot, gimė iš to, kad esu kampanologas, o kampanologija yra toks mokslas, kuris skirtas tyrinėti varpus. Ir
bandžiau suderinti kampanologiją su heraldika. Du tokius dalykus ir sudėti vieną krūvą ir gavosi tas mano pranešimas iš mano kolekcijos, kuri buvo rinkta apie 10 metų, surinko apie beveik 300 herbų iš visos Europos, kuriuose yra vaizduojami varpai. Ir dabar norėčiau supažinti jūs su tom išvadom, kurias analizuodamas tą medžiagą padariau. Tai pirmas toks punktas, reiškia, kad herbus galima suskirstyti į kelias grupės. Svarbiausia tarp jų yra politiniai herbai. Čia buvo kalbėti apie politinius dalykus. Tai va, tai yra valstybių, regionų, teritorijų, miestų gyvenviečių herbai. Kitos grupės asmeniniai, bažnytiniai, institucijų herbai lieka už šio pareiškimo ribų ir apie juos užsiminsiu tik tai probėgšmais. Varpas heraldikoje turi kelias simbolines prasmes. Visų pirma, tai pavojaus ženklas, simbolizuojantis budėjimą, pasiryžimą, atremti pavojus, o taip pat tikėjimo, mokslo tiesų, apšvietos ir tautinių idėjų skelbimo ir platinimo simbolis. Tačiau su varpu yra siejamos ir neigiamos konotacijos. Su pataikūnais, su meilikautojais ir jų skleidžiamais gandais, su tuščia garbiškumu, perdėtų savo asmens iškeitimu. Iš šio konteksto greičiausiai atsirado lenkiškas priežodis, pusti jak zvūn, čia tarmiškai pasakiau. Tuščias kaip varpas. Šiais laikais neigiamos sąsajos didžiąją dalimi jau nusigynusios, varpų pradėtos teikti naujos reikšmės. Žinomumo, šlovės skleidimo, kabutėse, kad gera šlovė nuskambėtų toli. Čia iš vieno blazonavimo herbo aiškinimo. Paimta citata. Literatūroje paprastai teigiama, kad varpas yra įprasta heraldinė figūra. Ralfo von Rettbergo teigimu, šis artefaktas herbos atsirado jau 12 amžiui. Visgi varpo simbolis asmenų herbose nėra dažnai sutinkamas. Ir dauguma tokių herbų galima rasti vakarinėje Europos dalyje. Bene daugiausiai jų Prancūzijoje. Tarp šių šeimų Prancūzijoje turi herbus su varpu. Yra bene išskirtiniausia Sanson giminė. Jos 7 kartos vykdė Paryžiaus budelių pareigas. O jų herbe buvo pavaizduotas įskilęs varpas. Deja, mūsų kraštuose nei Lietuvos, nei Lenkijos asmeniniuose herbuose pavaizduotų varpų sutikti neteko. Panaši situacija ir miestų heraldikoje. Lietuvoje nei viename senesnių laikų herbe varpai nevaizduoti. Varpų neteko sutikti ir senuose Lenkijos, Rusijos ir Livonijos miestų herbuose. Tai gali būti nuoroda, kad šioje Europos dalyje dominavo neigiama varpo kaip simbolio konotacija. Visgi dauguma herbų, kuriuose galima pamatyti varpus, yra sukurti jo 20 amžyje arba 21 amžiaus pradžioje. Vienas iš pirmųjų naujosios bangos herbų buvo Griovnico miesto iš Austrijos herbas sutiktas 1926 metais. Ypač daug tokių herbų turi Vokietijos miestai ir žemių bendruomenės. Nemažai iš Šveicarijoje, Prancūzijoje, nors galima rasti beveik visoje Europoje, skaitant Rumuniją, Ukrainą, Rusiją, Lietuvoje varpai pavaizduoti 8 gyvenviečių herbuose. Naujausias herbas suteiktas šiais metais Kartiškio miestelį. Latvijoje nepilnais duomenimis, pavyzdžiui, tokių herbų yra 3. Naujausias suteiktas Jėzavos miestelį 2022 metais. Estijoje taip pat žinomi tais herbai su varpais. Analizuojant herbose pavaizduotus varpus, galima išverti kelias skirtingas prasmes. Tai simbolinis herbo vaizdavimas herbe, patalpintas instrumentas, kuris simbolinės prasmes, jos buvo išvardintos šio pranešimo pradžioje. Lietuvoje tokio pobūdžio herbus turi Miroslavas bei Skapiškis. Abiejų šių herbų autorius yra, ką tik prieš mane kalbėjęs, profesorius Rinkūnas. Čia vat, mes taip pat parodysime, kaip atrodo Miroslavo herbas. Matosi. Miroslavo herbas yra pavaizduota Miroslavo herbė. Yra, kaip nebūtų keista, čia yra ne valtinė, bet koplyčia. Štai čia koplyčios nuotrauka. O varpas šiuo atveju šiame herbe yra tik, turi tik simbolinę prasmę. Antra grupė tai vietinės legendos įprasmė.
Lietuvoje geriausias tokio herbo pavyzdys yra Svėdasų miestelio herbas. Autorius yra mūsų minėtas, kad ir kalbėjęs profesorius Jankūnas, kuriame pavaizduotas paskendęs varpas iš vietinės legendos apie Svėdaso Garabio ežere paskendusi varpą. Pabandysim jums parodyti. Štai. Svėdasų herbas yra. Ir pagal mane tai vienas iš gražiausių herbų su varpais, ne tik ir Lietuvoje, bet ir ko gero Europoje. Čia mano asmeninė nuomonė. Alpių regione kelių gyvenviečių herbuose pavaizduotas šventas Teodoras, Teodulas. Tiksliau, šio šventojo vardas. Vardas. O štai čia matome legendos iliustraciją apie šventą Teodorą, kuris legenda pasakoja, kad velnės pernešė šventą į Karalių kalnus kartu su jam popiežiaus Romoje padovanotų varpų. Šitą herbus su šituo šventuoju, tai matome šitą šventąjį, va čia berniukas su manimi. Matome Šveicarijoje esančios Unterčečeno vietovės ir Tizenbergo bendruomenės Lichtensteine herbose. Štai čia yra šveicariškas herbas. Taip, dar viena grupė varpų yra istorinių reminiscencijų įamžinimas. Tai bene rečiausias atvejis, šiuo metu žinomas tik vienas tokio pobūdžio herbas, skirtas Pajabonio miestelį. Autorius Juozas Galkus, jame pavaizduoti du varpai, primena per antrąjį pasaulinį karą susprogdintus bažnyčios bokštus. Taip, dabar. Dar viena grupė paskutinė, tai yra herbė, pavaizduotas varpas yra tapęs lokaliniu simboliu, vietos bendruomenį svarbia įžymybė ir toje vietovėje yra vienas iš nedaugelio išskirtinių objektų. Visoje eilėje herbų pavaizduotos vietinės istorinės varpinės su varpais, tarp tokių paminėtinos Nordenbaru po Šlezvige Holšteine varpinė ir kitos vietos. Gamtologiniu aspektu įdomiausi herbai su juose pavaizduotais konkrečiais varpais ir pradėti tenka nuo seniausio varpo į šiaurę nuo Alpių, taip vadinamo Henebi varpo. Manoma, kad jis nurėtas apie 950 metus. Varpas buvo surastas 1978 metais Haidenbių vietovėje dabartinės Vokietijos Šlezvigo Holšteino žemė, kurioje 8-11 amžiuose stovėjo danų vikingų herbų miestas. Varpas buvo ištrauktas iš dumblo buvusio uosto teritorijoje ir niekada nebuvo naudotas. Šis varpas pateko herbų apygardos herbą, kurį matome dabar kaip tik. Jame pavaizduotas kaip paskendęs, varpas kaip paskendęs ir jį puošė užrašas vikingų runomis reiškiantis Hatabiu. Šio įrašo nėra ant originalaus varpo. Herbo viršuje pavaizduotas vikingų laivas, kurį matome. Dabar čia galima pažiūrėti, kaip atrodo tas originalus varpas, kuris pagamintas apie 950 metus. Ir matome. Ir va, kaip jis pavaizduojamas herbe. Vienas iš ankstyviausių varpų tipų, tai vadinamas pintinio avilio formos varpas, pavaizduotas yra Hitler gyvenvietės, herbė Žemutinė Saksonijos Anhalto žemė, Vokietijoje. Varpas pavaizduotas 1921 metais sukurtame ir 1907 metais patvirtintame herbė. Kadangi simbolizuoja buvusios lyderio bendruomenės gyventojų pasididžiavimą, jų daugiau kaip 1000 metų turinčių varpų. Varpas pagal jo formą ir pagaminimo techniką gali būti datuojamas 11 amžiaus pabaiga. O čia kaip matome lyderio herbą. Ir originalus, va, kaip atrodo, pintinio avilio tipo varpas, kuris pavaizduotas šitame herbe.
Vėlesnį varpų tipą, kaip vadinamą cukraus galvos formas varpą, jam žinom Liochtumo kaimo herbas, žemutinė Saksonijos žemė, taip pat Vokietija. Varpas priklausė vietinės feodalo rezidencijos romaninės epochos koplyčiai, dabar saugomas Goslaro muziejuje, yra vienas iš geriausių ankstyvųjų cukraus galvos tipo pavyzdžių, datuojamas 12 amžiaus pabaiga. Kaip šios vietos bendruomenės valdžios relikvijos priminimas, varpas pavaizduotas 1965 metais patirtame Liochtume herbe. Kaip matome iš herbo iliustracijos, varpo pavaizdavimas yra simbolinis, herbe pavaizduotas instrumentas mažai kad turi bendro su faktinė varpo išvaizda. Tai čia originalas, kaip atrodo šitas Liochtumo varpas, jis yra klasikinės cukraus galvos formos. Skirtingam, galima būtų sakyti realistiniam kabutėse, vaizdavimo tipui priklauso varpas pavaizduotas Grasdorfo herbe. Čia taip pat yra žemutinės Saksonijos žemė Vokietija. Tai unikalus instrumentas turėtas greičiausiai 12 amžiaus pabaigoje arba 13 amžiaus pirmoje pusėse, dabar saugomas Vilės Haimo muziejuje. Šis varpas vienas iš ankstyviausių išlikusių šiuolaikinių varpų prototipų, priklauso dideliai instrumentų grupiai, papuoštų tai vadinamus tatuiruotėmis. Varpo modelio paviršiuje išbraviruotais papuošimais, kurie herbe pavaizduotame varpe matome daug geriau nei ant originalo. Tai čia matome išvietas herbas, kaip atrodo, ir dabar va, kaip atrodo originalas. Taip pat matosi tos tatuiruotės, kurios herbe šiandien aiškesnės yra, tačiau akivaizdžiai matosi, kad herbe panaudotas visiškai realistinis varpo atvaizdas, kuris yra realiai egzistuoja. Dar vienas kampanologijai svarbus varpas pavaizduotas yra St. Martin Karlsbach miesto herbe žemutinėje Austrijoje. Varpas šiuo metu laikomas seniausių datuotų varpų Austrijoje ir išties ant jo nulieta 1200 metų data. Štai čia yra herbas šitos vietovės. O taip atrodo šitas varpas originalas. Ir štai čia yra 1000, matosi, MCC, 1200. Tačiau varpo išvaizda, įrašo raidžių pobūdis, kai kurie kiti elementai mums byloja, kad meistras formuodamas ant varpinį įrašą šiek tiek neapsiskaičiavo. Ir paskutinį skaičių žyminti raidė elementai nebetilpo, jai skirtoje vietoje. Todėl varpas iš tikrųjų norėtas vėliau, galbūt apie 1300 metus. Herbe varpo atvaizdas yra simbolinis, kaip matome, mažai bendro turinti su autentišku varpu, tačiau panašumo įspūdį sudaro ant varpo arabiškais skaičiais užrašyta data 1200. Tai čia metai, kada buvo tas varpas nulietas, pagal šitą esantį įrašų, kurį tik dabar jums rodo. Dar viena. Varpo vaizdavimo tipą atstovauja Semeniškių Elektrėnų savivaldybė Lietuva herbas. Jame pavaizduotas vietos bažnyčiai nuo 1927 metų priklausantis varpas nulietas 1442 metais. Jis yra antras pagal senumą datuotas instrumentas Lietuvoje. Herbas patvirtintas 2002 metais autorius profesorius Rimkūnas išsiskiria originalumu. Užtenka jį palyginti su gana panašaus tipo St. Martino Karlsbacho herbu. Semeniškių varpe matomo varpo siluetas atitinka originalą. Čia, kaip atrodo originalas. Tačiau sunkiai perskaitomas antvarpinis įrašas herbe vietoj sunkiai skaitomo įrašo antvarpinio. Varpe pavaizduota Kristaus hierograma, matote, raidės IHS yra. Tačiau įrašo pačio nėra, kuris ant varpo yra sunkiai skaitomas, kai matome šitos nuotraukos ir šito perrašymo. Ir toks įrašas, ko gero, neturėtų prasmės ant herbo iš viso. Kiek vėlesnis varpas, nulietas 1459 metais, priklauso Misien Vardeno kaimui Vokietijoje, Žemutinės Saksonijos žemė. Įspūdingas viduramžių instrumentas, tai yra laikomas vietos bendruomenės pasididžiavimo. Herbe pavaizduotas varpo siluetas primena originalą. Matome štai čia.
Tačiau ant herbo yra įrašyta taip pat, reiškia, varpo nuleidimo data arabiškai skaičiais. Tokį vaizdu, kad ant originalo tai buvo parašyta romėniškom raidėmis. 15 amžiaus antra pusė, 16 amžiaus pradžia datuojamas vienas iš seniausių Estijos varpų, saugomas Jarva Jani miestelio bažnyčioje, vienas iš senesnių Estijoje. 1998 metais sukurtome Jarva Jani Valsčiaus herbe pavaizduotas varpas. Tačiau nereikia ieškoti panašumų su istoriniu varpu, kurį matome čia iš tos bažnyčios. Herbe pavaizduotas tiesiog yra paprastas mokyklinis varpas. Nieko bendro neturi su to saugomu istoriniu varpu, kuris egzistuoja realioje vietovėje. Verta paminėti taip pat Klein Himmelstedo varpą. Čia taip pat žemutinės Saksonijos žemė Vokietija. Jame pavaizduotas vietos evangelikų bažnyčioje saugomas 1511 metais regione garsėjus varpalėjo Harmeno Kostelio nulietas varpas. Tai va čia va, tas herbas yra. Herbė pavaizduoto varpo siluetas taip pat primena originalą. Originaliausias jo elementas yra išdidintas varpalėjo firminis ženklas, kuris originaliame varpe sunkiai yra įžiūrimas. Va, matome originalų varpą ir matome, kaip atrodo jisai herbė. 16 amžiaus antros pusės varpus Geraldikoje stovojo miestelio, tai plokščių miestelio herbas, Šakių rajonas, Lietuva. Patintas 2000 metais, autorius profesorius Jankūnas. Herbė pavaizduotas 1523 metais iš rytų Prūsijos atvežtas į ten nulietas varpas, po antro pasaulinio karo atsidūręs plokščiuose. Herbė pavaizduoto varpo siluetas grakštesnis nei originalė. Tai čia originalą matome plokščių varpo ir čia matome, kaip jis atrodo herbė. Grakštesnis negu originalo. Atsisakyta vaizduoti ir 20 amžiaus 8-ame dešimtmetyje pagamintą didžiulę metalinę pakabą, šiuo metu gadinančią varpo išvaizdą. Lietuvai, ypač kauniečiams, yra ypač svarbus Maladavo miestelio herbas. Maladavas yra tokia vietovė šalia Ukrainos sienos Baltarusijos pietuose. Šis herbas Maladavo miestelio. Štai čia. Maladavo miestelio herbas patvirtintas yra 2011 metais autorius Gilinskėje, dailininkas Stechoras. Pavaizduotas vietos cerkvė priklausantis 1583 metais Kaune nulietas varpas. Seniausias dabar esantis Baltarusijoje varpas, ant kurio yra nulieta data. Jį Kaune, Slavnom Gorodė Kovne, čia cerkvė kaip atrodo, varpas, va. Matote, Slavnym mieste Kovne, nulietas varpas 1583 metais, jis buvo perdėtas į senesnio trofėjinio rusiško varpo, kurį paėmė Steponas Batoras karo metu prie Pskovo. Varpą perėjo garsus tuo laiko lyrikas Martinas Hofmanas, čia matomas įrašas, taip pat varpo perdėjimu rūpinosi Borisas Matvėjevičius Vaina, Ryčina, Mstislavlio Kaštelionas, Ožės, Perlamo, Užbortės, Seniūnas, Pinsko Patamarė. Be jo žmona Bogdana Melanija Jonušo Liuberskio duktė. Šiam tikslui buvo užrašytos lėšos, jų valia įvykdė Simonas Semionas Vaina, Pajūrio, Gargždų ir Palangos Seniūnas. Užvenčio Tijūnas. Varpas iki šios dienos saugoma savo pirminėje vietoje ir yra garsiausias apylinkės objektas. Herbė pavaizduotas varpas savo siluetu primena originalą. Priesimo atrodo. Atrodo, kaip atrodo varpas, o ne nulietas. Čia ta cerkvė senoji, kurioje jis pabėjo ilgą laiką. Ir čia taip atrodo va, herbas. Ir ant herbo, kaip matome, yra išvytintas herbas asmeninis Vainų, kurį mes matome va štai štai va, iliustracijoje, jis yra žymiai mažesnis, o dabartiniame herbe jis užima didžiąją dalį varpo plokštų paviršiaus. Čia yra vėliava sukurta miestelio.
Dar du herbai su varpais yra iš dabartinės Lietuvos teritorijos. Tai yra Igliaukos varpas, kurį matome čia. Štai jūs trečiai patiktas 2021 metais autorius Algirdas Kašdėlis. Jame pavaizduotas varpas mažai primena vietos bažnyčioje saugomą Vasilijaus Usačiovo apie 1360-1700 metus Valdailėje, dabar Didžiojo Novgorodo srities Rusijos federacijoje nulietą varpą. Atsidūrusi Igliaukoje buvo tik po pirmo pasaulinio karo. Tolimą panašumą aidą galima surasti tik tai dėl originalo ir herbe pavaizduoto instrumento puošybos gausos. Pavyzdžiui, varpas visas yra išornamentuotas, herbe pavaizduotas, ir taip pat originalas, kaip matome, taip pat yra pilnas ornamentų. Chronologiškai vėliausias varpas pavaizduotas Gadūnavo herbe, Telšių rajonas Lietuva. Vietos bažnyčioje saugomas 1911 metais Stanislovo Černievičiaus pustelnikė prie Vaškuvos nulietas instrumentas. Herbas patiktas 2015 metais autorius profesorius Inkūnas. Kaip matome, labai daug herbų su varpais yra sukūręs profesorius ir šiaip tenka pastebėti, jeigu nesumėluosiu, profesorius sukūręs yra 100 herbą, aš kristu. Tai va, tai čia va, vienas iš jo kūrinių yra ir herbė pavaizduotas instrumentas savo siluetu primena originalą. Tai čia originalas yra. Ir originalą primena ir išdidintas neogotikinio ar katūrinio ornamento fragmentas pavaizduotas ant varpo. Tačiau jis pavaizduotas laisvai ir dekoratyviai. Tai va, tai peržiūrėjom visus herbus su varpais, kurie įdomesni yra. Ir šiokios tokios išvados. Senesnių laikų Lietuvos herbuose, tiek Lietuvos Didžiosios kunigaikštystės, tiek Lietuvos TSR laikų, varpai nebuvo vaizduojami. Jie atsirado tik tai pačioje 20 amžiaus pabaigoje, 1929 metais Pajuonio herbas ir 2000 metų Plokščių herbas. Galima spėti, kad senojoje Lietuvos heraldikoje, panašiai kaip ir kaimyninėse šalyse, varpo heraldinės figūros nebuvimas greičiausiai sietina su tuo metu vyravusiomis neigiamomis varpo simbolio konotacijomis. Staigus varpų vaizdavimo politiniuose herbuose išplitimas greičiausiai gali būti siejamas su po antro pasaulinio karo, visų pirma Vokietijoje bei centrinės Europos šalyse prasidėjusia naujaja heraldikos banga, kurios metu daugelis smulkiųjų kaimiškų bendruomenių gavo savo herbus. Šiam heraldikos vystymo periodui būdinga, kad heraldinėmis figūromis tampa konkrečios lokalinės žinybės, pylis, bažnyčios, smulkiosios architektūros objektai, tarp jų ir varpai. Ir varpai herbuose gali būti vaizduojami tiek apibendrintai, kaip aliuzija į konkretų varpą, tiek turėti rafinuotą portretinį panašumą, kaip matėme raitelių, molodavose ir ryškių varpuose. Tiek ir detaliai perkinti autentišką varpą, kaip ir matėme Grafdolfo herbe. Ir varpo heraldinė figūra Lietuvoje 21 amžiaus pradžioje tapo itin pamėgta ir gausi. Lietuva įsiskiria varpų vaizdavimų herbos iš kaimyninių šalių – Latvijos, Estijos ir Baltarusijos. Ačiū išdėmesi. Ačiū Gintautai ir pasisakymą, kuris gavosi pakankamai ekspromtu, bet jis turi prasmę ir aš manau, kad šito renginio tas leitmotyvas dėl kitų metų Tiškevičių ir Palangos jubilėjaus, nu, jis turi didelę prasmę. Ir jeigu Palangos savivaldybė nemato, ačiū, čia bus paskutinis pamatys, ir jeigu Palangos savivaldybė nemato to jubilėjaus ir jos reikšmės, aš manau, kad šitas renginys būtų geras postumis, nu, vadinkim, kad nepraeit pro šalį. Dabar dėl briedžių. Iš tik noriu pasakyti, kad aš esu už briedį ir per savo gyvenimą man teko laimė 8 metus patirti Šilutės miesto vyra, Šilutės rajonų vyra architektų. Tai aš tą kraštą su Nemuno delta ir su briedžiais pakankamai gerai žinau. Kodėl aš pasisakau už briedį? Aš prisimenu kažkokią kitą seną istoriją, alegoriją, kaip vienas žydas jaunas ateina pas rabiną ir prašo paaiškinimo, nu,
sakykime, saliginai, kiek yra du kartų. Tai vat, geras, geras rabinas visada žino atsakymą, kiek yra du, du kartų. Bet labai geras rabinas žino N variantų, kad du kartų nėra keturi. Tai aš palinkėčiau briedžių apologetams, nu, nuėt pas gerą rabiną, kad tas briedis nebūtų siejamas vien tik su nacistais, neonacistais ir hitlerinės kariuomenės simbolika. Ta, priklausomai nuo to, kaip mes tą argumentuosim, tas briedis, patikėkit, nuo Kuršių Nerijos turbūt iki Pagėgių, nu, yra savas. Deja yra savas. Ir jeigu ten Žemaitijoje dabar klausimas, kada paskutinį kartą matėm mešką, aveliai žino. Tai vat briedį galim pamatyti. Judam toliau. Dėl kurortų vartų. Tai aš bandau papildyti tą savo prieš tai ekspromptinį pasisakymą, kad Vytauto gatvėje, priešais kurhausą, senosios dvarvietės vietoje, tarp dviejų buvusių medžių, tą vietą galima atstatyti turbūt sprindžių tikslumu, įstatyti simbolinius kurortų vartus. Tai yra abu žodžiai iš didžiosios raidės. Nuo čia prasidėjo kurortas. Iškeičiams persikėlus į kurhauso pusę, prasidėjo Palangos kurorto epocha. Iš principo, Tiškevičių tą epochą jį pasibaigė pakankamai greitai, buvo maždaug ketvirtis amžiaus, nu, 40 metai viską pastatė į vietą. Nu ir einam prie paskutinės dovanos šitam renginiui. Čia jūs matot vieną iš dviejų Palangos, dabar pralemensiu, kaip pavadinti. Šitas žemėlapis, ne žemėlapis, šitas planas vadinas Park de la Biruta. Tai yra prancūziškasis variantas. Bet yra dar ir vokiškasis variantas. Park de Palangin. 1899. Abu tos parkus ir kitus metus jungia vienas dalykas. Aš atsiprašau, prieisiu. Reiškia, šitoje vietoje, mes esame čia, rūmai, mes esame šitoje dalyje, o šitoje vietoje, turbūt penktoje pozicijoje, yra pažymėtas teknis. Kodėl aš apie tai sakau? Kai mes šnekam apie Tiškevičių, vadinkim, virtuvės ypatumus, aš noriu pasakyti, kad pagal tavo ikonografinę medžiagą staiga paaiškėjo, kad Tiškevičiai yra Lietuvos teniso mama, tėtis ir krikštamotė, nes šiaip Lietuvos lauko teniso, nu, vadinkim, antologijoje yra sakoma, kad lauko tenisas Lietuvoje prasidėjo 20 amžiaus pradžioje. Mes jau šiandien įsiaiškinom, kad parkas buvo padarytas 1897 ar 1898, rūmai buvo pastatyti 1897, žemėlapis pažymėtas 1899 ir aikštelė abiejose žemėlapis yra pažymėta. Tai vat noriu pasakyti, kad kitais metais galima švęsti Tiškevičių 200 ir Lietuvos lauko teniso 125. Ir paskutinis dalykas. Lietuvos architektai, savivaldybių vyriausiai architektai, kada davo renginį, nu, pabaigtuvėse gimsta toks, nu, rezoliucija įkreipimas. Jeigu šitas renginys turėtų irgi kažkokią formą, sakykim, skirtą Palangai, artėjančiam jubiliejui ir jo įamžinimui, tai būtų didelis postumis ir didelis įvykis, ir mes ramiai galėtume laukti kitų metų jubiliejaus pažymėjimų. Nes tai yra neįvykis įvykis. Ačiū. Ačiū, architektui. Tai ar bus selektoriams klausimą, ar turėsit? Aš turėčiau atsakymą vieną dėl to briedžio. Visai netoli nuo Lietuvos sienos yra tokia Žiemgala. Gal teko girdėti? Žiemgalos gal pažinote, koks yra? Briedis. Yra 250 km maždaug atstumas. Nu, tai kai du regionai turi vienodą simbolį, tai yra visgi negražu. Tai va pirmas dalykas, apie vieniką kalba yra. O dabar dėl Palangos, aiškiai, vietos, aiškiai, to, aiškiai, jubilėjus. Sakote, dvaras. Tai kiek aš supratau iš gerbiamos Kvietkutės pranešimo, tai kad tas dvaras yra faktiškai kaip yra vasarvietė ten yra.
Tai nėra dvaras, tai nėra ūkinių pastatų, tai kad būtų kažkokia ūkinė veikla vedama, nėra, kad žemės būtų apdirbamos kažkokios. Yra tik tai vasarvietė, Tiškevičių vasarvietė įkurta. O klausimas yra kitas. Palangoje, ar buvo senasis dvaras tikras? Čia aš 16 amžiui, 17 amžiui. Jis ko gero buvo. Ir buvo kažkur tai prie vasaros ten to buvusio apskrito pastato, kur restoranas buvo, kaip jis ten vadinasi. Ten archeologai kažką rado. Tai vat būtent senoji dvarvietė ten yra. Ir kalbėti, kad čia yra dvaras, nu, tai kažkaip ne šis nedas, tai yra Tiškevičių poilsio namai pirmieji. O jie gyveno vis net žiemą, kurie ten gyveno visai kitoje vietoje, ko gero. Taip, tai aš visų bandu, kad čia apie dvarą kalbėti pirmai čia nėra prasmės, nes ten nėra dvaras su poilsiavietė. Antras dalykas, kad jie ko gero kurorto pradžia, iš tikrųjų. Tai vat tokie mano komentarai. Tai prašom. Aš tik atsiprašau dėl kalbos. Man visada įdomu visų, jeigu aš išgirdau ką nors naujo. Ta, apie ko aš neturiu, nu, nedaug turiu supratimo. Prašom, prisėsti. Ne, todėl aš labai norėjau padėkoti jums, nes man buvo labai įdomu. Tikrai. Ne, ir jums irgi. Gal aš nedirbsiu, aš nežinau, kaip atrodys jūsų referatas. Man labai įdomi tema varpų ir va, tiesiog pritrūko tokios įžangos. Kamgi buvo tie varpai? Kad varpas, tai čia nebuvo tik bažnyčios ar koplyčios ženklas. Tais laikais, kada nebuvo laikrodžių, tai buvo labai, nu, kaip sakoma, svarbus dalykas. Nes suprantat, ar karas, ar priešas, ar gaistras, čia būtų vienintelis būdas, kad supranti, kaip nors alarmuoti žmonių. Nu, va tiesiog, kaip sakau, ponia Rasa, tikrai skaitau, kad čia yra labai, jūs, tai jūsų darba, tai yra labai kruopštus, bet iš kitos pusės labai svarbus. Kodėl? Nekalbu tik apie Lietuvą, bet Lietuvoje yra arba tų buvusių dvarų, arba poilsio namų, arba tiesiog pulivarkų, apie kurias mes nežinom. Ir va tiesiog suprantant, va tokiais mažais žingsniukais mes galim tiesiog atskleisti tą istoriją. Aš neturiu jokių pastabų, nes aš netyrinėjau šito panimonės dvarą, bet pas mane kilo idėja, kur aš galiu patikrinti, gal dar ką nors naujo, jeigu aš atrasiu. Bet jūs visą laiką sakėt, anksčiau buvo vadinamas ponimum. Aš noriu pasakyti, kad Tiškevičiaus laikais, nuo pat pradžios, kaip įsigyjo, teisingai sakyti ponimum. Kodėl ponimum? Šiandien mes sakom, už Nemuno, lenkiškai za Nemuną. Bet anais laikais visada sakydavo ponėmė, už Nemuną, už ir todėl, jeigu kur nors prisistatysit, ar lenkai atšitavo, tiesiog kitoks akcentas, ponėmė, tai už Nemuną. Ačiū labai. Tai dabar iš pirmosios panemūnės dvarvietė, aš man pirmą kartą teko būti apie 80-30 metais. Tai įvažiavimas, tai buvo absoliučiai fantastika, važiuoja visiškai to palei Nemuną, įvažiuoja į keliuką, kuris yra labai mistiškas, buvo kačių kaptomis grįstas visas akmenais, ir įvažiuoja po vos ne tokią arką, nu, labai mistiška vieta iš pirmo žvilgsnio, tai atsiduri vos ne kitam pasaulyje. Ir dar tas lygias pastatas palei šlaitą, ir ten aš įtariu, kad ta papilis ten, jinai turėjo turėti gynybinį įtvirtinimą. Nes labai panašu, kad ten galėjo būti bastioniniai tvirtinimai ir su fantastiniu vaizdu nuo šlaito į Nemuno slėnį, tai rekomenduoju užvažiuoti. Kam dabar priklauso? Mūsų šeimai, tai labai kviečiu aplankyti. Ar jūsų šeimai? Kviečiu aplankyti. Taip, mes ir aš šio dvaro, dabar aš sakau dvarininkė. Tai ir baigiant. Nes vieno dalyko savo prezentacijoje nepaminėjau dėl to, kad mes neturime patvirtinančių šaltinių.
Bet legendos, visos legendos pasakoja, kad dvaras buvo pastatytas ne tuščioje vietoje, o buvusioje kryžiuočių pilies vietoje. Ir ten iš tikrųjų mes aptinkame ir 14 amžiaus radinius, ir 14 amžiaus plytas. Tai ne veltui esu šiandien čia, kad tiesiog paskatinti tą diskusiją, nes tai yra tikrai neįlinė Lietuvos istorijos vieta, apie kurią mes tiesiog dar mažai žinome. Tai ir pabaigai aš norėjau tą klausimą Rasai. Tai Rasa, vardan ko? Vardan mūsų visos Lietuvos istorijos. Vardan to, kad mūsų šaknis nėra tik valstiestiškos, jos lygiai taip pat ir aristokratiškos. Ir žemoji Panemunė yra to liudininkas. Todėl tikrai labai kviečiame visus aplankyti ir savo akimis pamatyti LDK laikų liudininką. Tai šia puikia nata ir gaida antrą sesiją ir baigiame. Tai ačiū visiems žiūrovams, ačiū ištvermingiausiams, kurie buvote. Iki kitų susitikimų, kitais metais Panemunės pilyje. Ačiū jums visiems ir sudėkite.